Labas rytas, mėly prekiautojai. Šiandieną mes turime kovo 8-ąją, ketvirtadienį. Na, su kovo 8-ąją norėčiau pasveikinti pirmiausia visas moteris, palinkėti joms gražiaus pavasario. Na, o aš savo apžvalgoje šiandieną pateiksiu šios dienos įžvalgas. Jeigu žiūrėti bendrai, šiandieną mes jau turėjome keletą naujienų ir pirma naujiena, kurią mes turėjome, tai buvo Japonijos BVP augimo rodikliai, kurie, na, švelniai tariant, yra ženkliai geresni negu kad buvo tikėtasi ir tai rodo, kad jiena artimiausių metų gali tikrai pastiprėti. Tiesa, su sąlyga, kad Japonijos, na, ne tik Japonijos, viso pasaulio akcijos stipriai neaugs. Australijos prekybos balansas taip pat išėjo ženkliai geresnis, na ir Kinijos netgi prekybos balansas, kuris aš asmeniškai tikėjausi už vasarį, buvo šiek tiek iškreiptas dėl Kinijos naujų metų, tačiau matome, jisai netgi geresnis negu prieš tai buvo, nors planuota, kad susitrauks. Jeigu žiūrėti toliau, Šveicarijos nedarbo lygis, kuris išėjo faktiškai prieš 14 minučių, irgi stipriai susitraukė, nes buvo planuojama, kad pakils ir tokiais jausmas, kad šios dienos visos naujienos faktiškai galėtų būti geras. Na, o kokių naujienų laukti? Tai visų pirma, Europos centrinio banko sprendimas dėl palūkanų normos, kuris išeis 14.45. Iš karto pasakysiu, čia mes greičiausiai jokių pokyčių nepamatysim. Ir tikrai tiek depozito, tiek, na, tų paprastų palūkanų tikrai niekas nesiruošia keisti. Daug svarbesnis yra 15.30 įvyksiantis spaudos konferencija, kurioje Mario Draghi pasisakys ir čia Mario Draghi gali sumaišyti labai daugam įvairias kortas, todėl 15.30, aš sakyčiau, reiktų būti atsargesnė. Na, kai grįšim prie euro grafike, truputį daugiau apie tai pašnekėsim. Na, o Kanados statybų leidimai ir naujų būsto kainų indeksas išeis 15.30. Tradiciškai tuo pačiu metu išeina pakartotinės ketvirtadienio bedarbių paraiškos pašalpoms gauti. Na, ir 18 valandą, labai svarbi Kanadai naujiena, tai Kanados centrinio banko vadovo Stiveno Povozo pasisakymas. Iš esmės, turbūt tokios svarbiausios naujienos, na, dar bus naktį iš ketvirtadienį penktadienį, Japonijos banko sprendimas dėl palūkanų normų ir taip pat 3.30 Kinijos infliacija. Vėlgi, kaip matome, per artimiausias, na, 24 valandas ne du bankai paskelbs savo palūkanų normas, kas tikrai gali stipriai sujudinti rinkas, plus Kanados centrinio banko vadovas pasisakyti. Na, ko šiandieną tikėtis iš Dragio, aš sakyčiau, Dragis gali labai stipriai nuliūdinti, gali ir labai stipriai pradžiuginti žmonės, kas prekiauja eurų, todėl judėjimas didelis, spėjau, kad bet kuriuo atveju gali būti, na, didelė tikimybė, kad toks jisai vyks. Ko aš asmeniškai tikiu, kad Dragis turbūt paliks tą pačią programą galioti ir kol kas obligacijų programos karpimo jisai, na, bent jau turėtų neišvelgti. Aišku, jis gali užsiminti, kad jeigu ekonominiai rodikliai bus geri, jinai gali būti nutraukta anksčiau, tačiau mes šitą jau esam girdėję ir tai nieko nenustebintų. Faktiškai rinka truputį daugiau tikisi iš Mario Draghi, kad jisai paminės, kad programa turėtų arba galėtų būti nutraukta netgi konkrečiais terminais ir tai, na, iššauktų euro augimą vienareikšmiškai, ko pasiekoje mes galim pamatyti eurą vėl prie aukštumų, tai yra 1.25. Jeigu tai nevyksta, manyčiau, kaina gali nusileisti vėl gana žemai ir net faktiškai iki 1.2. Man truputį logiškiau yra pastarasis scenarius, kai kaina krenta, todėl kad, na, paskutiniai Europos Sąjungos rodikliai, jie suprastėjo, tai yra visi augimo rodikliai šiek tiek sumažėjo, kita vertus jie sumažėjo nuo labai aukštų pozicijų ir traktuoti, kad tas sumažėjimas turėjo ženklį įtaką, vėlgi tikrai pilnai nereikėtų. Todėl, bet kuriuo atveju, na, aš asmeniškai tikiuosi kritimo, tiesa, jeigu žiūrėti bendrai, vis tada nereiktų atmesti to fakto, kad kaina gali rūkti. USDJPY po santykinai gerų naujienų, Japonija. Japonijos jena, kaip matome, vėl rodo gana, na, stiprios valiutos rodiklius. Tiesa, jeigu mes pasižiūrėsime dienį grafiką, mums tarsi piešia apsisukimą galimo šuoliuką į viršų. Na ir viskas turbūt spręsis
Šią nakt, na, penktą valandą ryte, kai Japonija paskelbs savo palūkanų normą ir šiais statementas susijęs su tuo. Japonija tikrai nekeis palūkanų normos, tačiau ten galim pamatyti įdomių dalykų, kur rodo, vos prieš kelias dienas, na, pamatydamas galbūt ir kainos judesį, ir gudraudamas, vis tik tai Japonai pasižymi gana įdomia, sakykime, įdomių matymų pačios rinkos ir jienos kursų. Tai jisai pareiškia, kad galų gale, jeigu Japonijos ekonomika toliau auks, o kaip matome, šios dienos rodikliai rodo, kad tikrai jinai auga geriau negu netgi tikimasi, tai jie gali sumažinti tą pinigų skatinimo politiką arba pinigų spausdinimo programą ir tai, aišku, bet kuriuo atveju turėtų Japonijos jienai atsisukti teigiamai ir Japonijos jiena turėtų ūgtelti, nes jau ir tai JPI turi visus šansus pakrysti. Kol kas pastarėjai duomenys iš Japonijos, aš sakyčiau, buvo geri arba labai geri, kas sako, kad 104,70 gali būti pasiekta būtent šį rytą, na, ateinantį rytą reiktų sakyti taip. Tačiau kitu atveju, jeigu nuviltų kurodą savo pareiškimas, tai mes galim pamatyti ir šuoliuką. Techniškai štai šitas plaktukas vis tik tai man daugiau rodo šuoliuką, tačiau jeigu žiūrėsim savaitinį, tai sakyčiau yra pramušimas, grįžimas ir kritimą. Na, savaitinio grafiko judesiai turi truputį didesnį įtaką, todėl aš būčiau linkęs manyti, kad galime nukristi žemyn su sąlyga, kad akcijos ir indeksai irgi stipriai nepakil. Jeigu matom, kad kyla stipriai akcijos ir indeksai, tada sakyčiau, kad bet kuriuo atveju turbūt judesys į viršų, kokios be būtų geros naujienos iš Japonijos. Svaras neturėjo vakar jokių faktiškai naujienų, dėl Brexito taip pat mes nieko neišgirdom, todėl ir kaina judėjo tam tikrose ribose labai nežymiai. Tiesa, jeigu žiūrėti štai šį pasipriešinimo lygį 1,39, jį pasiekus kainą, kai matome, nenori toliau lipa į viršų ir netgi vakar išpešė štai tokį mažiuką aferstą plaktuką, kuris dažniausiai signalizuoja kritimą. Kiek galėtų nukris? Na, aš sakyčiau, 1,38,50 mes galim pasiekti labai drąsiai. Ar pasieksim žemesnės ribas? Čia jau dalinai priklausys ir nuo JAV dolerio. Šveicarijos frankas irgi šiek tiek nupigo, nors, kaip matome, ryte išėjo pakankamai gera naujiena, kaina faktiškai beveik sustojo, na, natūralu, investuotojai vis tik labiau laukia, kas vyks akcijų rinkose, o ne kaip keisės, sakykime, ne pačių naujienų iš tos pačios Šveicarijos. Vis tik tai bedarbystė, bet kuriuo atveju pas jos buvo ir taip žema. Kanados doleris. Po vakarykštės naujienos, galima sakyti, stipriai USD kadas nukrito žemyn ir parodė, kad 1.3 zona kol kas jam dar yra neįkandama. Kaina netgi išpešė štai čia tą vakarykštę žvakės, jinai išpešė plaktuką, kas mums signalizuoja per artimiausių metų tolesnį galimą kainos kirtimą. Na ir kad doleris, bent jau Kanados dolerio atžvilgių, gali būti silpnas. Tiesa, jeigu žiūrėsime į naftos kainos, jos šiek tiek pakryto vakar žemyn iki 61,27, na ir kol kas naftos kainos bent jau labai tikrai nesikeičia. Dėl šios priežasties, aš sakyčiau, Kanados doleris, USD kadas, turbūt yra ta valiutinė pora, kur galbūt daugiau logikos yra pardavimui negu pirkimui, o priežastys labai paprasta, net ir savaitiniam grafike, kaip matome, piešėsi plaktuką. Į savaitę iš tikrųjų pasibaigs štai taip, o, na, jinai, aišku, gali pasibaigti ir kitaip, kadangi penktadienį mes dar turėsim JAV bedarbystę, kuri gali vėlgi viską feršti aukščinko. Tai jeigu baigtųsi šiandieną būtų penktadienio vakaras, mes matytume tokią žvakę, aš sakyčiau, tai yra labai geras pardavimo momentas. Su, na, 75-80% tikimybė, kad kaina judės žemyn ir nujudės faktiškai iki 1,2,6,70. Tai vėlgi tai yra tikrai nemažai, nuo dabartinės kainos virš 2000 punktų. Na, aišku, kaip bus, tai bus, dar nereikia pamiršti, kad šiandien vakare šnekės ir Stevenas Povedas, kuris vėlgi gali sujudinti kainą ir viską vėl apsukti. Australija kol kas, nepaisant gero prekybos balanso, stipriai šiąnakt nereagavo ir kol kas mes matome vėlgi kainos sustojimą ties 0,7820, kur pajudės didžiąją dalim priklausys nuo dolerio. Auksas šiek tiek atsispyrė nuo, galima sakyti, tos trikampio buvusios linijos ir krito žemyn. Tiesa, auksas labai
reaguoja į akcijas, ir kadangi vakar akcijas visos augo, ypač augo Vokietijos indeksas, kuris, na, faktiškai atsidaręs pradžioje, dienos pradžioje labai žemai, vėliau dienos pabaigoje užbaigė daug aukščiau, nors Dow Jonesas, kaip pavyzdys, jis to padaryti nesugebėjo ir atsidarė žemiau, vakar nors ir visą dieną kilo, bet užsidarė, bet kuriuo atveju žemiau negu buvo prieš tai, tai yra antradienio uždarimo kaina. Na ir rizika dar, kad akcijos gali pakristi, išlieka, kadangi Gary Cohenas, na, galima sakyti, vienas svarbesnių patarėjų iš Trumpo, jisai atsistatydino, išėjo iš darbo ir tai, bet kuriuo atveju, yra neigiamas dalykas tiek akcijom, tiek pačioms Jungtinėms Amerikos valstijoms, na, tie, kas jie investuoja. Todėl, žvelgiant iš tų pozicijų, aš sakyčiau, pakritimas, na, bent jau aukso paugimas artimiausiu metu irgi visai įmanoma. NZD, USD šiuo atveju vėlgi judėjo nežymiai, na, nebuvo jokių naujienų, todėl natūralu, kad artimiausias judesys priklausys nuo JAV dolerio stiprumo. Na ir euras GBP labai įdomiai žiūrisi dienę žvakę. Jeigu žiūrėti bendrai, taip mes pasiekėm faktiškai ir antrą ir trečią tikslus, faktiškai tik tos pačios viršutinės 0,90 kainos nepasiekėm. Na, o štai šitas plaktukas, aš sakyčiau, jis mums signalizuoja apie galimą euro kritimą. Ir vėlgi jau faktiškai savotiškas signalas, kad Dragis gali pašnekėti būtent į euro silpnėjimo pusę. Tiesa, net ir plaktukai, kokie jie bebūtų, negarantuoja 100%, kad kaina būtinai taip ir judės. Euras jena, čia kontroversiška tokia situacija. Iš vienos pusės, na, jeigu žiūrėsim savaitinį grafiką, tai mes matome savotišką augimą vakar, tačiau jeigu žiūrėsime bendrai, tai galim sakyti drąsiai, buvo pramušimas, nes jis 1,50 žemyn, o vakar buvo savotiškas, na, ne tik vakar, per pastarąsias dienas buvo grįžimas prie to 1,3-1,50. Na ir tas, vat, štai šitas apsisukimo, galima sakyti, indikatorius, toks plaktukas efers, jisai mums signalizuoja, kad šiandien euras gali stipriau pakristi. Na ir jau turime faktiškai ne tik euras GBP, bet ir euras JPY panašius signalus apie euro kritimą, kas, na, didina šiek tiek turbūt tikimybę, kad euras galėtų šiandien pasistumėti žemyn. Na, o kriptovaliutų prekiautojai turbūt pastebėjo, kad vėl vyksta savotiška korekcija. Kiekgi galėtų tą korekciją vykti, aš sakyčiau, žemumos kol kas yra bent jau bitkoino 0,94 maždaug, na, plus minus 100, ir turbūt nuo čia mes galim vėl atšokti, na, savotiškam flete, galima sakyti, bitkoinas. Vėlgi, jeigu pasižiūrėsime detaliau, tai štai šią zoną, čia mes galim žvelgti apverstą galvos pečių figūrą. Kairys pečys yra štai čia, dešinys yra čia. Ir čia kol kas kaina kaune nusileido žemiau štai 26 dienos žemumų. To mes galim sakyti, kad didelė tikimybė augimo ir maža to, tai būtų maždaug apie 5000 augimo galimybė. Vadinasi, mes galim artimiausių metų planuoti, kad kaina galėtų netgi pakilti iki 15 arba 16,5 tūkstančių. Kas, na, sako, kad galbūt visai nebloga proga užsipirkti to paties bitkoino. Tiesa, net ir figūros jos ne visada garantuoja, kad tikrai taip ir bus. Bitkoino keše tokios figūros tikrai nėra. Dash lygiai taip pat jos neturi. Na, o Ethereum'as kol kas irgi, kaip sakoma, neblizga, krenta kaina. Ir bent jau man nepavyko rasti priežasčių, kodėl šiuo metu krinta kriptovaliutų kaina, ar tai sustumėjimas atslūgęs, ar tiesiog toks laikotarpis. Na, pavasarį paprastai kriptovaliutas nerodė dėl ypatingų augimų ir suprantama, kad šis pavasaris nėra kažkokia išimtis. Geriausius augimus kriptovaliutas visada rodo rudenį. Todėl asmeniškai, net jeigu mes ir kalbam apie visų laikų aukštumų, tarkim, bitkoino atnaujinimą, tai turbūt reiktų orientuoti į rudenį, o ne į pavasarį. Nors, aišku, tas atkelimas, kuris vyko, jisai bet kuriuo atveju
buvo gana greitas ir faktiškai jau per vieną mėnesį atkyvo dvigubai. Jeigu dar dvigubai atkiltų, mes gal net ir pamatytume visų puikų aukštumą. Monero, nepaisant artėjančio forko, irgi lygiai taip pat pakrito ir bent jau šiame kontekste niekas neišsiskyrė, net 30 kešas irgi lygiai taip pat krito. Neigiamos nuotaikos vyroje, tačiau žvelgiant į bitkoiną matosi, kad galbūt neilgai ir artimiausių metų kaina gali atšokti virš. Kągi tiek būtų, visiems linkiu geros prekybos ir sakau iki.